Donelaičio gatvės rekonstrukcijos Zarasų miesto gyventojai laukė seniai. Vis atidėliojami gatvės tvarkymo darbai, gavus ES paramą, pagaliau pajudėjo ir dar šį rudenį miestelėnai ir gatvės gyventojai galės džiaugtis atnaujinta ir sutvarkyta gatve. Spalio mėnesį jau čia mes turėsime asfaltą. Gatvės ilgis bendras yra 1265 metrai, galiu suklysti truputėlį. Ir gyventojai patogiai važinės, džiaugsis nauja gatve. Aišku, darbai baigės tik kitų metų balandžio 15, kiek aš pamenu. Jeigu tiksliai, tai kitais metais čia užsibaigs atsiras kelio ženklai, šalia gatvėlė galbūt kažkurie dar bus nebaigti, galbūt juodžemį lyginsim, žolytę pasėsim, bet didžiuma darbų bus įvykdę šiais metais ir gyventojai šią gatvę naudosis. Donelaičio gatvės atnaujinimas svarbus ne tik todėl, kad bus sutvarkyta gatvės danga ir šalia esanti infrastruktūra, bet tuo pat metu čia vykdomas ir dar vienas projektas. Čia vyksta vienu metu du projektai. Vieną iš jų įgyvendina Zarasų rajono savivaldybės administracija, o kitą įgyvendina uždaroji akcinė bendrovė Zarasų vandenys. Iki šiol šitoje gatvėje gyventojai neturėjo nei vandentikio, nei fekalinės kanalizacijos. Tai vat būtent Zarasų vandenys atliko šiuos darbus, paklojo tinklus, o mes įrengsime gatvę. Va tokia gera naujiena. Zarasų rajono savivaldybės administracijos statybos ir komunalinio ūkio skyriaus vedėjas sako, kad tvarkytinų gatvių mieste netrūksta, tačiau kad ir iš lėto darbai juda ir projektai gyvendinami. Dar šiais metais prasidės ir netoli Donelaičio esančios žaliosios gatvės rekonstrukcijos darbai. Anot pašnekovo norėtųsi, kad miesto gatvėmis džiaugtųsi ir vietos gyventojai, ir į Zarasus užsukantys svečiai. Norisi, kad įvažiavus į miestą mus pasitiktų gražios gatvės. Mes pervažiuojant per Zarasus turim faktiškai gatvę iš Kauno į Daugpilį. Tokia jau gatvė, kurią mes esam sutvarkę. Ir lygiai taip pat mes turim kelią iš Vilniaus į Rokiškį. Tai va šitos mūsų, jeigu nuo Kauno į A6 kelią, ta va jau senai traktą, mes turim sutvarkę tikrai jau gražų. Nu, dar asfalto danga ten neklota yra Vytauto gatvė. Konkursai yra laimėjus įmonė šiemet paklos asfaltą. Tai kelias iš Vilniaus į Rokiškį jau tikrai prašytųsi remonto, nes ten trūksta galbūt ir šaligatvė jau nekaip atrodo ir apšvietimo nėra daly gatvės, nu, yra nekaip. Tai vat, pasitinkam svečius kitą kartą ne pačiu gražiausia medalio pusė, bet viskas sutvarkys. Kelias į Rokiškio pusę mes šiuo metu esam nusipirkę projektavimo paslaugas ir matyt, kad kitais metais, vėliausiai gal dar kitais metais prasidės darbai. O su keliu į Vilniaus pusę yra kiek problematiškiau, kadangi visas kelias, visa kelio juosta yra nepriklauso mums, tai yra valstybinės reikšmės kelias. Ir mes ten nelabai kažką galime daryti, nes nuo vieno žodžiu, visas kelias yra kelių direkcijos nuosavybėje, valstybės nuosavybėje. Zarasų rajono savivaldybė yra atsakinga už 1285 km vietinių kelių priežiūrą. Tad, kaip sako vedėjo pavaduotojas, tikrai visada yra ką remontuoti. O lėšų yra tiek, kiek yra, todėl darbai planuojami ir visuomet atrenkama, kuriuos jų atlikti būtina, kaip galima greičiau.